Na, mūsų scenoje netrukus išvysime antrąjį numerį, tai Kamilė Kielaitė su daina Try. Toks optimistinis dainos pavadinimas, bandykime. Na, įdomu, kurgi mus nuves tie bandymai, bet pirmiausia, susipažinkime su Kamilė. Kamilė Kielaitė, paprasta mergina su nepaprastu talentu. Gimė Lietuvos šiaurėje, Kuršėnuose, tačiau anaip tol ne atšiauriu, o labai šiltu ir ugningu temperamentu įprasmino genuose užkoduotą kūrybos gyslelę. 15 pradėjusi dainuoti, sujungė iš mamos rašiusios poeziją paveldėtą kūrybingumą ir senelio kompozitoriaus talentą. 2000-aisiais tai išvydo ir Lietuvos auditorija, Lietuvos televizijos laidoje Būk artistas. Sėkmingų pasirodymų prasidėjo spalvinga Kamilės muzikinė karjera. Būdama 19, jį įrašė dainą su funk muzikos grupe Džingas. Tada Kamilę pastebėjo Laimonas Vaišvila, grupės Pokeris įkūrėjas, ir pakvietė dainuoti. Kartu jie įgyvendino įdomų ir prasmingą muzikinio tobulėjimo planą. Visgi 2008 metų pavasarį Pokeris išsiskirstė, tačiau entuziastinga, talentinga ir nebijanti eksperimentuoti mergina nenuleido rankų, o pasinėrė į naujas muzikinės saviraiškos erdves. Prasidėjo muzikiniai projektai ir savęs išbandymas įvairių stilių muzikoje. Tai buvo numeris 2, Kamilė Kielaitė. Man buvo labai gražu. Man lygiai taip pat buvo gražu, bet šį kartą mūsų nuomonė niekam nerūpė. Mes netrukus išklausysime, kągi mano apie tai komisija. Nuo Kamilės norėčiau paklausti, kodėl taip liūdnai?
Todėl, kad tokia daina. Iš tikrųjų bandyti, bet yra ir kita pusė. Nežinau, ką iš tikrųjų buvo labai man atrodo, kad, man atrodo, iš tikrųjų, kad daina turėtų kalbėti už mane. Aš taip įsivaizduoju. Na, dabar mums labai įdomu, ką mano komisija. Tau įdomu? Labai. Taigi, Rosita Čivilytė, galbūt jūs pasakytumėte savo nuomonę. Aš labai iš tiesų džiaugiuosi, kad Lietuvoje atsiranda vis daugiau gerų dainininkių, gražiais tembrais, gražiai išvaizda, puikiai išmanančių apie savo sielos šauksmą ir kurie moka išreikšti visą tai muzikinę kalbą. Iš tiesų man patiko jūsų daina. Aš manau, kad ji puikiai suskambėtų jūsų solinėme koncerte prie jūsų gerbėjų, bet Eurovizijai, manau, tai yra per silpna. Bet vis tiek sveikinu, tai buvo labai labai gražu. Merūnai, o ką jūs manote? Jo, man patiko labai komentaras Rositos. Man tai šitas kūrinys buvo vientisa poezija, buvo gražu, bet nebuvo tokios... ko ir, nežinau, ir savo patirties žinau, kas tai yra, kaip tai yra svarbu priedainis, galbūt aukščiausias kulminacijos taškas ir tiesiog, galbūt to ir pritruko, bet tą, žinau, galėčiau šitą kūrinį klausyti. Labai labai graži daina. Sėkmės tau. Kamilė, visos pastabos yra tiesiog norint tau gero. Ačiū tau. Linkime tau sėkmės. Na, tarp mūsų svečių aš matau ir Seimo narę, poetę, dainų tekstų autorę Dalią Teišerskytę. Ponia Dalia, aš norėčiau jūsų paklausti, kaip jūs manote, kokie tekstai turi būti Eurovizijoje? Apie meilę ar apie smurtą? Labai sudėtingi? Ar kaip tik paprasti I love you, you love me ir to užtenka? Manau, kad ne tiek tekstai svarbu, kiek dainininko asmenybė ir jo talentas. Ypatingai svarbu, kad būtų balsas, kuris užburto auditoriją. Ir gebėjimas, artistinis gebėjimas pateikti dainą kaip spektaklį. Ir sceninis įvaizdis, kad atitiktų dainos turinį. Na, yra labai daug reikalavimų, tai yra labai rimtas konkursas ir labai rimtas išbandymas mūsų jaunimui. Bet bent jau tai, ką aš mačiau iki šiol, tai yra tie du pasirodymai. Kad ir kaip keista, pirmasis man labiau patiko, nors tai nebuvo labai didelė poezija ir romantika, bet buvo jėga. Ir tai yra labai svarbu scenoje. Ačiū Jums už Jūsų nuomonę. Na, o dabar, Kamilė, turbūt būtų įdomu sužinoti, kaipgi balsuos komisija. Taigi, prašome balsuoti. Vladimiras Prudnikovas, 7. Rosita Čivilytė, 7. Raigardas Tautkus, 7. Merūnas Vitulskis, 7. Saulius Urbonavičius, 5. Ačiū komisijai už jų taškus. Ačiū tau, Kamilė, sėkmės.